Sveiki. Šiandien pasiklausysime, kaip Juditos Vaičiūnaitės eilėraštį Lėlė Molė skaito aktorė Doloresa Kazragytė. Mokysimės pasakoti pagal paveikslėlių seriją, mokysimės rašyti žodžius, kurie atsako į klausimą ko. Taigi dabar paklausysime, kaip aktorė skaito eilėraštį. Judita Vaičiūnaitė, Lėlė Molė. Mane iš molio lipdė vaikas, kai laukė vakare mamos, kai buvo liūdnas metų laikas, pradžia aukų, pradžia žiemos. Mane iš molio lipdė vaikas, svajonių pilnas ir vilties, ir taip apsidžiaugė užbaigęs, ir pabučiavo iš širdies. Mane iš molio lipdė vaikas, aš prasimerkiau jo delnuos ir pasakiau linksmai jam, sveikas, aš molė, molė vadinuos. Atsakykime į klausimus, kad geriau suprastume šį eilėraštį. Iš ko vaikas nulipdė lėlę? Koks tas vaikas? Kodėl lėlė pavadinta molė? Koks buvo vakaras, kai vaikas lipdė lėlę? Dar kartą perskaityk pirmą posmą. Kaip supranti šiuos žodžius? Vaikas pilnas svajonių ir vilties. Rask eilučių žodžius, kurie panašiai skamba. Ta užduotėlę atlikime kartu. Vaikas – laikas. Mamos – žiemos. Vaikas užbaigęs vilties širdies. Vaikas sveikas delnuos vadinuos. Išmok gražiai deklamuoti eilėraštį. Žodynas primena, kad ūkas tai reiškia rūkas. Molis, molinis, molinukas, molė. Sąsiuvinukas primena, kaip rašomi žodžiai, kurie atsako į klausimą ko – ūkų, svajonių. O dabar turėsime piešinėlių seriją. Herlufas, Bitstrupas, mėgstami žaisliukai. Įsižiūrėk į danų dailininko piešinius ir papasakok šią istoriją. Kaip manai, kodėl vaikai iš šiukšlių dėžės išėmė žaislus? Peržiūrėk pirmus tris paveikslėlius, pasakyk, ką padarė mama su vaikų į kampą sumestais žaislais. Taigi, atidžiai įsižiūrėk į piešinėlius ir papasakok šią istoriją. Gali vartoti šone surašytus žodžius. Ką veikė mama ir vaikai? Sumetė, išnešė, išmetė. Sutvarkė, pamatė, pasiėmė, žaidė, nešėsi, sumetė. Žaislai – lėlė, šokdynė, vilkelis, trinkelės, kibirėlis, meškiukas.
O kokie yra tavo mėgstamiausi žaislai? Ar tu juos susitvarkai, ar prižiūri, ar myli, ar saugai savo žaisliukus? O dabar pasikartosime, kaip rašomi žodžiai, kurie atsako į klausimą ko. Ko mes bijome? Šunų. Ko daug turime? Draugų. Ko nedarome? Klaidų. O kodėl nedarom jų? Nes mes rašom tik tai U ir dar nosinę kartu U. Ko daug? Žvaigždžių. Ko? Bičių. Pieštukų. Žodžiai, kurie atsako į klausimą, ko daug, visada galūnėje rašosi su nosine raidele. Nosinė U. Pagalvok ir atsakyk, ko daug? Žuvis, žuvų, bitė. Pagalvok ir atsakyk. Medis, namas, berniukas, gėlė, spinta, kėdė, žvaigždė. O dabar atliksime pratybų užduotis. Perskaityk, ko daug turėjo princesė, ko buvo parduotuvėje. Nurašyk 8 žodžius, kurie atsako į šį klausimą. Gyveno kartą princesė, kuri nenorėjo žaisti. Jos vardas buvo Liselota. Ji turėjo kambarį pilną žaislų. Ten stovėjo dailučių žaislinių baldų, lėlių, viryklė su tikrais mažyčiais puodais ir kavinukais. Galėjai rasti įvairiausių žaislinių žvėrelių, minkštų katyčių ir gauruotų šunelių. Buvo kubelių ir spalvotų ir spalvų dėžučių, iliustruotų knygelių ir tikra žaislinė parduotuvė. Dėžės prikrautos razinų, migdolų ir ledinukų. Ir vis tiek princesė nenorėjo žaisti. Šį tekstą sukūrė Astrida Lindgren. Dabar parašyk 8 žodžius, kurie atsako į klausimą ko. Princesė turėjo daug žaislų, žvėrelių ir savarankiškai surašyk kitus žodžius, kurie atsako į klausimą ko. Iš pirmo pratimo teksto išrink tinkamus žodžius ir atsakyk į klausimus. Atsakyk tik vienu žodžiu. Atsakymą rašyk iš mažosios raidės. Kokių baldų stovėjo kambaryje? Žiūrėk į tekstą ir ieškok atsakymo. Kokių žvėrelių ten galėjai rasti? Kokių katyčių? Kokių šunelių? Kokių knygelių? Kokia parduotuvė? Kaip manai, kodėl princesė nenorėjo žaisti? Pamėgink atspėti tikrąjį, tą, kurį parašė švedų rašytoja Astrida Lindgren atsakymą ir pabrauk jį.
Neįdomu žaisti vienai. Suaugusieji nežaidė su Lise Lota. Princesė sirgo. Mergaitė neturėjo žaislų. Lise Lota buvo užsiėmusi įvairiais darbais. Sėkmės atliekant užduotis.